trumpos pertraukos mes ir vėl esame Prienuose, rungtynėse, kurias pristato Volfas Engelman nealkoholinis, Prienų Cbet ir Kėdainių Nevėžis OptiBet. Sveikti sarčiau krepšio. 7 sekundės Nevėžio atakai, Domantas Vilys iš 3 taškų zonos per paskutinęsis. Panajotis Kalaizakis sugrįžęs po mėnesio pertraukos, netgi šiek tiek daugiau. Ir jo perdavimas bet iš tolimo nuotolio metė laisvas, bėga Prienai. O, Tomas Dikbė ir 2+1. Čia jau jo stichija. Šitai, nes dėl to, kad pats buvo saviizoliacijoje. Raitas skaito varžovų žaidimą. Dikbė. 6. Prienų pamanys. 2 gubinatų būtis. Gerai nusimetinėja kamulius Vaidas Šepukaitis ir Domantas Vilys pataiko 3. 3 taškį iš esmės. Dabar padvigubinta gynyba davė rezultatą. Biruta. Oho. Aš manau, buvo su ko pasidalinti kamuliu. Vilys galėjo pasidalinti jo, lauk nenorėjo. Ir Sušinskas pataiko 3 taškį. Dabar Prienų komandai. Vilys vėl metė laisvas. O čia nepasiseka Raitui. Laimė be traumų viskas dėliojasi. Oi, 3+1. Įtrenkia puikų. Ką turi Prienai po Regimanto Mineto išvykimo? Kalaizakis ir toliau ignoruojamas tame pačiame kampe ir dabar pataiko 3 taškį metimą. Vėl 2 gubinai. Persirgo lyga, atrodo. Žiūrėkime dabar vėl greit. Oi, kaip juda kamuolys, kokias sprogstamas. O čia 2 gubinai vėl. Jis. Rizikingai gražu, Nevėžis greitoje atakoje. Pacevičius pasirodys aikštėje, galbūt vietoj Barfildo. Būtis ir dar vienas taikos metimas, nu turbūt vis garsiau. Meta Biruta prieš tai pataikęs 2. Greitasis Nevėžio puolimas. Panajotis Kalaizakis nepasimovė. Jerumbauskas ant klaidinančio Barefildo judesio. Barefildo ir labai gražiai iki galo užtikrino. Luis Gonzalesas pranešė apie tai vyriausiam treneriui per vėlai. Panajotis. Kalaizakis. Viskas turėtų daryti, nepaliekant laiko Prienams. Toks gana skubotas, bet taiklus metimas iš toli Panajotis. Gaila, kad žiūrovai negirdėjo, kokiais šūksniais į ketvirtąjį kėlinį išėjo Kėdainių Nevėžio komandą. Prienų krepšininkai pasimetė yra dabar Nevėžis 2. 3. kvėpavimas Barefieldą. Ir dar vienas 3-taškis metimas. Priekyje Raitas, 2-1. Raitas 1 sužais. Ir pirštai taip surado net pražangą. Grantas Vasiliauskas žaidžia prieš Jokminą iki galo ir Grantas Vasiliauskas. Jokminas plačiai. Domarkas gali išlyginti rezultatą. 3.83. Žaibiškas jo greitis. Štai taip, Markysas Raitas sugeba pabėgti nuo artimiausių persekiotojų. 87-85 po ilgiau nei 2 mėnesių pertraukos.